Po metų pertraukos į pirmąją treniruočių stovyklą susirinko pajėgiausi šalies 20-mečiai. Tiesa, prie rinktinės vairo jau nebedarius Dikčius, o jaunimui tiesiog neto žodžio prasme į nugarą kvėpuojantis Tomas Pačėsas. Taip, čia gal daugiau iššūkis, bet aš visą laiką pas mane komandoje buvo jaunų žaidėjų, aš galvoju, mes rasim bendrą kalbą. Ta prasme, jie supras mano kalbą, galvoja, taip, geriau būtų paaiškinti, aš galvoju, jau čia jau yra vis tiek vyrai, 20-mečiai ir baigim mes vis vadinti 20-mečius, kad jauni perspektyvus, aš galvoju, senesniais laikais 18 metų jau imdavo į armiją ir liepdavo kariauti, taip kad mes irgi ruošiamės kariauti. Net 24 kandidatus į treniruočių stovyklą pasikvietęs vyriausiasis treneris pirmąją treniruotę surengė lauke. Jo, tokia iš tikrųjų nebuvo viena iš lengvųjų, keli žaidėjai ten jau ir gale vilkosi, bet rytoj turbūt bus sunkesnė. Nu, pasimatė, kas ilsėjęs, kas dirbo biškutį, bet ne, pirmą dieną nėra ką norėti, viskas gerai, viskas parodys vėliau kaip. Alytiškis Tomas Pačėsas neturėjo daug progų susipažinti su šių mečiais Lietuvos jaunimo rinktinės kandidatais. Todėl patekti į galutinį rinktinės dvyliktuką visi turės vienodų šansus. Ne, kaip ir sakiau, visi lygus. Nėra išskirtinių, nėra ten viena žaidžia LKL, kitas RKL, visi lygus. Treneris visus nei vieno nežino, taip išskirtinai labai, taip kad visi, sakau, vienodos galimybės. Galvoju, kad Lietuvoje žaidžiantys žaidėjai ir tikrai negalėtų būti tikri ir tikrai spręsis. Mes stebėjom, aišku, visą sezoną, kas kaip žaidė, bet tai nėra garantas, kad tu pateksi į rinktinę, nes rinktinėje reikia žaisti ne visą sezoną, o pusantro mėnesio, kokioj tu formoj dabar esi, kaip tu atvažiasi, jei atvažiavo žmogus visai nepasiruošęs, mes neturim laiko jo ruošti, taip kad aš galvoju, jie tą supranta ir treniruotės tą parodys. Nu jo, toks treneris iš tikrųjų gerai, iš tikrųjų, kad griežtas, visi kitaip žiūrėsim į darbą, kitos nuotaikos bus ir jau per susirinkimą supratom iš tikrųjų, kad tikrai toks neįlinis treneris yra, kad turintis didesnę patirtį už daugelį. Nu, žiūrėsim, kaip toliau bus. Stengsimės, dirbsim ir bandysim, kad nepyktų. Šiandien mačiau kartu ir su žaidėjais šiek tiek prisijungyti ten prie bėgimo ir panašiai. Galbūt tai yra ir jiem patiem kaip impulsas, palaukite, jeigu treneris net, galbūt net už mane kažką geriau daro ir dar labiau pasistengti. Tu aišku daro treneris geriau, viską geriau, man tik amžiaus limitas neleidžia čia žaisti. 20-mečiai Nidoje stovyklaus iki birželio 14-osios, o birželio 11 ir 13 dienomis pajūryje išbandys jėgas su Filipinų vyrų rinktine. Birželio 15-20 dienomis jaunimo rinktinės kandidatai treniruosis Druskininkuose, vėliau dalyvaus kontrolinėme turnyre Kaune, surengs stovyklą Tomo Pačėso gimtajame mieste Alytuje, o pasirengimą Europos čempionatui užbaigs Estijoje, kurioje ir vyks Europos čempionatas. 20-mečio Europos čempionato pirmojo etapo A grupėje Lietuvos krepšininkai susitiks su Graikijos, Vokietijos, Serbijos ir Gruzijos rinktinėmis.